quelli a bodo. Oi? Che lancio. Fai segnale. Ma io sbaglio io in ghessa. Alla lava. Quelli. Fai segnale. Devo sesce. Oh! Una vera shows. Смерк! Лайк, я на машину, да, рука ноль. Это не что. Снимай стрис. Та вас перво живо. Ты покер, все. Та вас перво живо. Намас? Та вас. Mane irgi žinau. Nei sorry, nei ką. Atikas buvo. Viskas visai gerai. Ko iš šį darėme? Kak tu? Kak tu? Pizdės. Šimin galva. Here's your med kit. Pick it up. Attention. I'm out on a hostile helicopter. Stop. Your position. No, but still, my dear, how is it? No. What's your version, mate? In a dick. Blamba. They're glad to see you. Tu nesusprogai netyčia. Man nušovė. Ir stogas yra irgi. Du, trys pas man. Du, trys. Net pertraukos nebuvo? Kokie bėgėti. Nieks čia nerūko. Nerūkėjo. Ну давай, давай, давай. Лямба нугара. Тир. Позгива. Lelė, medikas gal? Ne.
medikas. Išsikaujau. Kas aš šveploju? Kas? Helis. Jėts. Aš manau, ta vieta, jo, slamu išdėliausiu tą vietą, kur užblokėjo. Kad kitą kartą sėkmingai. Landed būtų. Jorai išlėktų, jo nuliai. Jo, atlėkė jau. Grįžtų. Atlokė. Jėra, slamai, veikia. Atlokė. Ai, tai štai. Dar vienas iš to du, togo. Einu, dar padėsiu. Čia vienam išgelbė škūrą. Dar vienas. Atlokė. Tai stepai. Vienas mirė, kitas dar ne. Yra. Dar prie slamo nesprogo. Aiš. Fie, nelyst. Reikėjo, bet aš galvojau, nu, čia viskas aišku. Jis gerai. Nejudėk dabar. Jau, atvažiavo. Dešimt.